Pensija yra leidimas jaustis lyg naujai užgimus, kada laikas vien tik tavo gerą pasipalaidavus. Gali švelgti juk senatvė, jei kas svirduliuotų gatvį, tartų ką iš jo norėti, arba pultų jam padėti. Gali švelgti juk senatvė, jei kas svirduliuotų gatvį, tartų ką iš jo norėti, arba pultų gal padėti. Pensijos kam reikia laukti, teks vežimą ilgiau traukti, nesgi stažas vis ilgėja, anksčiau tiek daug nereikėjo. Dažna menas išgyventi, kai mėsa didžiausia šventi, ir varškė žuvis pyragas, nenorom tampi savo nagas. Dažna menas išgyventi, kai mėsa didžiausia šventi, kai varškė žuvis pyragas, nenorom tampi savo nagas. Kas energijos dar turi, dvasinį savo kelią būvi, nes jo siela šaukti šaukia, išvykos ir medas traukia. Laimi veiklus energingi, iš namų jei eit netingi, dvasios turtus taip dalinti ir paleidę laisvę minti. Laimi veiklus energingi, iš namų jei eit netingi, dvasios turtais taip dalinti ir paleidę laisvę minti.